Let's tell my today story. Bro, Teddy girl. Let's tell my today story. Čia tokia programa, kad aš sakysiu mano dabartinę istoriją, kas įvyko su manim šiandien. Aišku, ne visada išeitinės, nes ne visada įdomus dalykai vyksta. Dar bus čia pišinėlių. Taip, padarysiu pišinėlį. Atsitinkinėte. Gerai, pradėkime. Dar sveikinu visus, kada mes visi įdegimą norę, ėdom blynus, buvom storiai, bet vis tiek mes gražiai, visi gražus, nustabus ir sudeginom norę. Tai buvo pas mus paskutinė pamoka pas savo pažinimą, o tiksliau blynų pažinimas, nes mes valgom per tą pamoką blynus. Blin pažinimo. Buvo vienintelė tokia įdomi pamoka. Dar pas mus buvo kūno kultūra. Mes nežinome. Aš nepadariau namų darbus. Ir nenorėjau. Dieve pasau. Ir va, knygutę įsidėjau, rašiau. Pasienės parke padariau. Prabaigęs mūsų pamoka. Dumt. Visi pulkais klasės skrido tarsi. Nu, žinot, kaip jums turėtų aiškinti, jūs pirmokas, tai jums turėtų aiškinti, nu, kaip ten viskas, nu, turi paaiškinti, kaip antis pulkais skraido. Tą patį mes matėm su mano geriausia drauge, Liepa Saulė, jos vardas, nu, tai va. Visi pulkai skrido iš klasės. Nu, tik ne mes išlėkėm iš klasės. Nu, mes normaliai nuėjom. Ten. Nu, visi ėjom. Bila kaip. Kalbėjomės, jokimės. Nu, mes apsiavom batus. Mūsų ketvirtukai turi apsiavom. Nusirenk batus, nes pas mus ten kilimėjai, pufikai, tai va. Mes, kaip galima pasakyti, pakeitėm avalynę. Nu ką, kalbėdama ir išėjom. Mums patinka žiginės viesi, nu, būti ten, kur batai. Pas mus ateina kartais, mums linksma, bet problema ta, kad Liepoje nuvykę į baseiną. Į tokį užimtą. O tokį neužimtą. Ot ir gaila. Tai va. Išėjusim tuos kalbėdami. Mes ėjom gatvę. Nu, kaip normalu žmonės. Kas nežino, netoli mūsų mokyklos yra Maksima, tai mes ten nusukom, einam, jas tarsi pajaučiau, dar išgirdau plius, kad būtų kas už mūsų. Tiesa, tai sukau, matau, kad čia dar vienas mano labai geras draugas, tai mes. Tai va, mano draugė pasakoja apie trečią kelią, kuris mane nuvedė į mano namus. Tai su mano draugu, jo vardas Gediminas, tai va, mes visi, tiksliausiai, ypatingai klausiau savo draugės. Jis sakė, kaip iki jo daryti, tai va. Bukst ir mes likom tik dviesi. Nu, mes jį turėjau pusę užėmų. Aš atsisveikinau ir mes nuvažiavom pas mane į namus. Nu, mes į pačius namus nenuėjom. Po to mes pasivaikščiojom per visur. Aplamai visur, kur galima būt. Tai va, prisivaikščiojom. Mes lipom į
Mes lipom į žalią, ne, sviesi žalią, tamsiai žalią, o taip geriau. Mes lipom į taurę kalną. Užlipę mes pamatėm aplamai. Mes pamatėm nieko įdomaus. A nors norėjom, a kad vis tiek nieko įdomaus nėra. Po to tai mes sugalvojom nueiti į Rimi. Ten galima buvo nuvažiuoti, bet mes nežinojom, kur, nu, kokį. Tai mums teko eiti labai ilgai. O praėjo tik taip 6 minutės. Nu, tik 6 minutės. Žinai, koks čia siaubas, suprasti, kad dar 100 minučių, 10 valandų eini, o praeina tik kažkas 6 minutės. Taip, 6 tik. Nu, bet supratau, kad mes niekur nevėluojam, tai galim atsipūst. Po to, kaip sakiau, po to mes išėjome iš Rimi ir į kino teatrą. Mums buvo įdomu, kiek kainuoja vaikiškas bilietas. Mums pasakė, kad 3 eurus tik. Tai mes apsidžiaugėm, kad nereikės tik daug taupyti. Nu, jis jau turėjo 5 eurus. As 3. Nu, nepamenu. Nu, dar sužinau, kaip veikia kaip pasakyt, net nežinau. Kas parašiau? Vadinas. Nu gerai, tvarkaraštis. Tarkim, taip autobuso. Nu, žinau, kad veikia, tai mes laimingai su troleibusu nuvažiavo sėkmingai namo. Jis. Nu, kaip jis. Jis ir. Nuvažiavo namo. Nu, tai tokie saldainiukai. Nepamirškit, kad būti pro, parašyti reikia gerą komentarą ir pastatyti laiką. Ir tada jau. Ir kas pirmasis šitą padarys, tada taps pro. Arba dar gali tapti pro minus. Pro lygu ne. Kas? Nu tai va. O jūs tiesiog iš kitos šalies ir nežinot, kaip rašyti lietuvių kalba, bet tik suprantat, tai jūs ką? Norma. O jūs mano heiteris? Ačiū, kad esat mano heiteris ir aš suprantu, kad aš darau viską gerai. Gerai, čia buvo vaizdo įrašas ir bye bye.